davai signalą tenai. Aukštai. Klausyk, būk žmogus. Kaip jūs pasidalinat vonę? Klausyk, kad tu šnipas, tai man aišku. Bet kokios šalies tu šnipas. Prieštarauti neprieštarauja, bet ties mūsų durim gal ir staptelna. Kaip jūs manote, daugiau žmonių galvoja, kad jie yra gamtos dievai? Labas vakaras, brangus televizijos žiūrovai. Jūs žiūrite laidą Vakaro autografas. Šiandien mūsų laidoje svečiuojasi mokslininkas, pedagogas, tyrinėtojas, keliautojas, gamtininkas, televizijos laidų vedėjas Ričardas Kazlauskas. Sveiki. Ponas Kazlauskai, pristatykite laidos svečius, su kuriais jūs atėjote į laidą. Į laidą atėjo mano artimiausi žmonės. Aišku, žmona Diana, Eugenijus Trobelis, su kuriuo jungia gamta. Jis labai mėgsta pelėdas ir man pelėdas taip pat patinka. Dėstytoja Bronė Ūsinėnė, mano dešinioji ranka buvusi, kada aš buvau dėstytojas. Jurgis Stašaitis, mano buvęs diplomantas, o dabar docentas, kuris mano kursus dėsto būtent ornitologiją, kurią aš taip mėgau. Štai mano anūkas Tomas, šalimais dukra Jūratė, gamtos mokslų daktarė. Mano sūnus, kuris mane dažnai pavaduoja, mūsų šeimos draugė, aktorė Violeta Podolskaitė ir mano buvusi paskutinė studentė, tai būtent Marija Petenekytė. Štai ir tie žmonės, kurie šioje laidoje dalyvauja. Ponas Ričardai, sakykite, kas sieja žmogų su gamta? Mes jau išėjome iš gamtos. Tad sunku patikėti, kad yra žmonių, kurie būtų toli nuo gamtos. Ar vienu ar kitu keliu vis tiek žmogus patenka į gamtą. Džiaugiasi gamta, gamtoje yra ir poilsis. Nu, man tai yra ir gamta, ir darbas, ir malonumas. Gamta tai yra viskas. Bet jūs dirbat gamtoj? Aš gamtą tyriu. Aš gamtoj ir ilsiuosi, ir žvelgiu į gamtą. Ir suprantu gamtą, ir kas svarbiausia, tą pačią gamtą stengiuosi parodyti žmonėms, parodyti jos gražumą. Noriu skiepyti meilę gamtai, o ypač vaikams. Juk neveltui iš 40 metų, 30 metų praėjo mano šioje televizijoje su vaikų redakcija. Sakykite, iš kur ta ypatinga meilė gamtai? Ypatinga meilė gamtai, man atrodo, kad mes turime nuo kūdikystės. Jau kam lemta pamilti gamtą pilna širdim, tai turbūt, kad nuo mažens. Ir aš atsimenu, jau 3 metų būdamas, aš pirmą žuvytę sumeškeriojau, kai sako, kartu su tėvu. Ir turbūt tėvas paskatino mane pamilti gamtą pilna to žodžio prasme. O tikrai gamtininku tapau, tai būtent prieš 60 metų, kuomet suradau pirmą drugį, tokį gražų, kad jisai tapo mano kolekcijos pradininku. Ir štai 60 metų priejo, aš drugius tyriu dar iki šios dienos. Bet va to pirmojo drugio aš antrą kartą nepagavau. Jisai išmirė Lietuvoje. Kiek drugių turite kolekcijoje? Vien iš Lietuvos aš turiu 1500 rūšių. O juk vienos rūšies kartais būna po 100 egzempliorių ir daugiau. Vien tolimuose rytuose, nuvažiavęs per 2 metus, aš suradau virš 1000 rūšių, būtent toje mandžiūriškoje taigoje. Ir arba mandžiūriškose džiunglėse 1000 rūšių ir jų tarpe tokio didumo drugiai, kad, nu, kaip delnas ir didesni netgi. Iš kur jūs kilęs? Man sunku pasakyti, iš kur aš kilęs. Mama dzūkė, tėvas dzūkas, aš gimęs Vilniuje. Vilniuje gyvenęs, nu, praktiškai didesnę gyvenimo dalį, kadangi mano tėvai buvo pradžios mokyklos mokytojai, Lenkų laikais, vat, būtent Vilnijos krašte, netoli Druskininkų. Nu, o kai Lenkų valdžia uždarė lietuviškas mokyklas, tai 37 metais atvažiavome į Vilnių ir
Nuo to laiko aš vilnietis. Kada tiksliai apsisprendėte būti gamtininku? Pamenat? Aš baigdamas vidurinį mokyklą, aš turėjau drugių kolekciją tokią, kaip kad dabar studentai surenka. Ir man buvo bepigu įstoti į universitetą. Bet mano tėvas griežtai, labai griežtai reikalavo, kad aš būčiau medikas. Ir tikrumoje tai aš buvau ir medikas. Aš įstojau universitetą į medicinos fakultetą. Bet kuriozas, aš tuo metu jau dirbau zoologijos katedroje laborantų. Ir dekanas sutikęs, nu pagaliau sako, kiek tu tenai sėdėsi medikų kėdėjai. Grįžk pas mus. Nu ir teko grįžti, kai sakant, medikų netapau. Turiu medikų draugų, kadangi mano kursiokai, kai sako, yra. Bet paskyriau visą gamtai, visą savo gyvenimą. Jūs minėjote, kad jūsų tėvai nenorėjo, kad jūs būtumėt gamtininkas. Jie norėjo, kad jūs būtumėt medikas. Nesigailit, kad pasirinkot gamtininko specialybę. Nu kągi, argi galima gailėtis, kada gyvenimas prabėgo taip gražiai draugaujant su gamta. Bet galbūt būčiau ir neblogas medikas, bet aš pagalvoju, jeigu būčiau medikas ir staiga pro šalį skristų koks nors ypatingas drugys, taigi aš pacientą palikčiau, nusivyčiau tą drugį. Ponas Ričardai, jums dėstė Tadas Ivanauskas. Taip, ne tik tai dėstė. Bet aš ir dirbau kartu su profesoriumi Tadu Ivanausku. Ir jisai paskatino mane irgi susidomėti paukščiais. Ir būtent tais laikais, kuomet jisai buvo mūsų dėstytojas, jis man turėjo didžiulį įtaką. Nes pirmiausia, kad jisai buvo puikus kaip dėstytojas. Ir aš dalinai perėmėjau jo dėstymo manierą. Tai būtent be jokių užrašų. Tiesiog pokalbės su studentais. Tai vienas dalykas. Antras dalykas, aš pamėgau paukščius ir atsimenu vieną kartą, pas mus prie fakulteto atsirado paukščiukas. Paukščiukas žalis, nedidelis, pečialinda. Aš ir sakau profesoriu, mūsų kieme gyvena pečialinda, bet jos balsas visai ne pečialindos. O ar daugiau iki kilio balsą panašus? Oi, vaikeli, nušauk paukščiuką greitai, surasiu tą paukščiuką. Nes tai, atrodo, bus kitas visai paukštis. Nu, kągi darysi? Pasielgiau, kaip profesorius sakė. Ir tokį būdų buvo surasta šiaurinė pečialinda Lietuvoje, mūsų fakulteto kieme. O dabar pečialindas aš surandu po visą Lietuvą, netgi iki Juodkrantės. Nu, o meilė paukščiams, meilė gamtai, tai beveik pas mane numažens šitas buvo. Dabar norėčiau paklausti jūsų draugų. Kokias charakterio savybės Ričardo Kazlausko jūs išskirtumėt? Kad jis pradėjo labai anksti domėtis ir tas charakteris paskiau formuojasi ir įsitvirtina. Tai manau, kad būtent taip. Kas vaikystė yra duota, tai paskiau tik išryškėja, žinoma, darbo. O profesorius buvo labai darbštus. Aš jį prisimenu dėstytojų, kada mes pas jį atėjom pirmam kurse klausyti paskaitų. Tai jis jau tada, kaip jis kruopščiai ruošėsi paskaitom, visa auditorija būdavo nukabinėta paveikslais. Gyvūnų organų schemos, sandaros schemos, gyvūnų atvaizdai. Na, ir jis labai skaitė paskaitas, taip, sakyčiau, na, lengvai, įspūdingai, nieks nedrįsdavo snausti, nes tai negalėjai snausti jo paskaitose, nieks nedrįsdavo kalbėtis, nes dėmesys buvo prikausytas prie jo, klausantys jo paskaitų. Na, ir žinoma, jis buvo reiklus. Tas labai svarbu, kad studentas, kad jaunoji karta, na, įgytų norą ir patirti darbui. Tai pasireikėdavo jau egzaminui pasiruošti gerai. Ir labai gerai. Kokios senelio charakterio savybės jūs labiausiai žavi? Na, pirmiausia, tai iš tikrųjų vat, senelio veržlumas. Tai aš dar atsimenu vat, tokį pavyzdį, gana paprastas, bet iš tikrųjų vat, lipdavom laiptais pas mane namo,
Tai penktą aukštą atsimenu, kad jis užbėgdavo pirmesnis už mane. Tai buvo tikrai nesiniai ir vat, man paliko tą įspūdį, kad jis buvo tiesiog veržlus. Visur eidavo pirmas, visur darydavo kažką. Jeigu, sakykime, ten eidavom nardyti, ieškoti vėžių, tai tikrai neatsilikdavo nuo manęs ir vat, tokios savybės tikrai yra įdomas. Ir tada, iš tikrųjų, yra tokia kaip savybė, kad jo sugebėjimas mokyti kitus tokia forma, kad atsiminsi visą gyvenimą. Kaip pavyzdžiui, mane mokindavo ten žvėrių pėdsakai sekti. Vat, nu, vat irgi kažkada buvo prieš daugelį metų atrodo, bet vat kaip šiandien vat, prisimenu. Ir tas aiškumas, tas jo pasakojimas visuomet ir vat, atrodo galėčiau pakartoti tais pačiais sakiniais, kaip jis pasakydavo. Tada iš tikrųjų mane įkvėpė jo sugebėjimas kalbėti su žmonėm paprastai, aiškiai. Galbūt kai kurias savybės, aš tikiuosi, kad ir aš paveldėjau, man patinka kalbėti apie tai, kas man yra įdomu, kaip ir seneliu, jis apie gamtą pasakoja tikrai įspūdingai ir na, visos šios savybės tikrai mane žavi. Ponas Drobelį, koks žmogus gali dirbti tokį darbą? Pasišventęs, manau. Yra aistringas. To užtenka? Nu, be to reikia dar daug ko. Reikia žinių, reikia geros sveikatos. Noro didelio begalinio šeimos supratimo reikia. Manau, daug ko reikia. Gerbiamas profesoriau, daug gyvūnų auginate namuose? Kai manęs paklausė, kiek aš gyvūnų laikau, aš tikrai nežinau. Šimtus. Namie? Taip, namie. Kodėl? Žinduolių nedaug. Turiu skraidantį opasumą iš Australijos, tik tai, kol kas į žinduolių. Paukščiai skraido po namus. Raudono degė, devynbalsė. Dabar šiuo metu devynbalsė čiulba kaip pavasarį. Jaučiasi kaip džiunglėse, todėl kad mūsų namuose gėlės tokios aukštos iki lubų. Ir paukščiukai maži jaučiasi kaip miške. Be abejo. Bet yra ir smulkių gyvūnų. Paklausiu jūsų dukters, kas ją žavė jūsų darbe ir kaip jūs jai įskiepijot meilę gamtai? Čia viskas gavosi savaime. Aš atrodo ir gimiau tarp gyvūnų, tarp paukščių, tarp augalų. Vaikystė mano praėjo kaime pas močiutę, mamos mamą, kuri turėjo irgi dievo dovaną mylėti ir globoti įvairius kaimo gyvūnus. Jūs buvot vaikas, pilni namai gyvūnų. Jūs žavėjotės tėvo darbo? Žinoma, kad žavėjausi ir net neįsivaizdavau kitokio gyvenimo. Visada tų gyvūnų buvo daugybė, būdavo tam tikros pareigos tarp manęs ir sesers, kuri maitina, kuri kitą maitina, kuri geriau sutarė su va šita papūga, o kita bendrauja su manim. Jiegi skirtingų charakterių yra. Violeta, kaip jūs susipažinot su Ričardu Kazlausku? O mūsų susipažinimo istorija buvo labai įdomi ir mus tikrai suvedė gyvūnai. Nes, kaip sako vat, profesorius, kad jo namuose labai labai daug gyvūnų ir man teko įsitikinti. Aš buvau svečiuose ne kartą. Žinoma, tokios gausybės niekada nebuvo mano namuose, bet vienu metu aš turėjau 19 papūgėlių banguotų. Tiesiog taip atsitiko, kad buvo labai gera mūsų ta papūgytė, kuri atsivedė tuos tris paukščiukus, o jie paskui pradėjo irgi gyventi ir mes 2,5 metų turėjom tokį mini zoologijos sodą. Tai žinoma, neišvengiamai aš ir suradau gerbiamą Ričardą ir jo žmoną. Ir man reikėjo labai daug konsultacijų. Ten gyvenimas toks buvo įdomus, kad kiekvieną kartą vis iš naujo reikdavo kažko pasiklausti. Ir jūs dabar pažįstami ir draugai. Ar susitinkat tik tada, kada turit suradę kokį zuikelį, paukštelį? Žinai, aš tau pasakysiu vieną, man atrodo, tai, kas mus dar jungia. Galbūt ir tie gyvūnai, ir ta meilė gamtai, bet aš žinau, kad
profesorius yra tikras teatro mylėtojas, tikras gerbėjas ir aš kaip kartais juokauju, jis yra su geru teatro virusu. Taip kad mes bendraujam ne tik tai kalbėdami apie gyvūnus, bet mes galim kalbėti ir apie teatrą. Ir aš labai laiminga, kada profesorius su žmona ateina į teatrą, jie mielai lankosi teatre. Gerbiamas profesoriau, jūs organizuojat ekspedicijas, taip? Kokiu tikslu? Mano buvo ekspedicijos labai tikslingos. Aš 10, ne daugiau, netgi metų buvau hidrobiologas. Reiškia, tyriau upių fauną. Ir man pritrūko Lietuvos. Todėl aš ištyrinėjau Pabaltijų. Bet man pritrūko Pabaltijų. Tada aš nuvažiavau į kalnus, į Karpatų, į Kolos pusiasalį, į Uralą. Jo paskui toliau į Vidurinę Aziją, į Kaukazą ir iki tolimųjų rytų. Taip kad galų gale, kaip sakant, apsistojau ties Europą ir Aziją. Na, o šiaip gyvūnyje tai tyriu ir kitose kraštuose. Pavyzdžiui, man nepaprastai patiko Kuboje nardyti tarp koralinių rifų. Ir tarp koralinių rifų tenai aš grožėjaus tomis žuvimis, tais koralais, to viso. Ir įsivaizduokit, dabar mano namuose gyvena koralinė žuvis, chirurgai ir jūrų angelai ir kitos jūrinės žuvis. Nes gėlvandeniai akvariumai man nusibodo. Vis tik 70 metų mano namuose gyvena žuvelės įvairiausius. O į ekspedicijas jūs vykdavot su studentais? Dažniausiai nedidelės grupelės. Nedidelė grupelė, 3-5 žmonės, dažniausiai judriausia grupė. Ir mes keliaudavom ir po kalnus, ir po dykumas, ir kur mūsų tik tai nebūta. Jūs stebėdavot, tyrinėdavot gamtą? Mes darydavot užrašus? Kalbos nėra. Surinkdavom į vairius eksponatus, pavyzdžiui, iš upių. Ir paskui parsivežė į namus, mes juos ištyrinėdavom. Ir tokiu būdu man pavyko surasti visiškai mokslui dar nežinomų smulkių padarų, dažniausiai vabzdžių, lašalų. Ir jie aprašyti moksliai ir, kaip sakant, turim mūsų vardą. Būdavo pavojingų situacijų ekspedicijose? Per daugelį metų buvo visokių. 6 kartus, kai sakom, buvo ant gyvybės ir mirties ribos. Nu, būdavo ir linksmų dalykų. Kuboje, pavyzdžiui, pasinėriau tarp koralų tenai iš paskos barakūdą. Nėrė ir barakūdą, taip sakant, solidaus dydžio, kuriai labai patiko mano blauzdos. Kadangi aš nėriau tik su vamzdeliu, bet aš palindau po koralų, bet su vamzdeliu nekvėpuodamas, kad žiniek neišturėsi ir, kaip sako, reikėjo kitą aukštyn, o barakūdą iš paskos. Nu, nežinau, koks ten apetitas buvo barakūdas, bet išsiskyrėm taikį. O linksmos istorijos? Nu, visokiausių linksmų, kaip sakant, ir labai linksmų ir istorijų būdavo, ir labai, kaip sakant, liūdnų, visko buvo. Gal galėtumėt kokią linksmą papasakot? Linksmą, kaip sakant, tik tai taip, kad bendrauji su žmonėmis, vietiniais žmonėmis. Vietiniais žmonėmis pažįsti vat, jų gyvenimo būdą ir kas įdomiausia, kad jie nelieka, kaip sakant, vat, atsitiktiniai žiūrovais. O jie įsitraukia į tą tyrimą į darbą. Ir aš niekad neužmiršiu, kad vienas gruzinas, kaip sakant, pasišovė man padėti. Beje, man reikėjo pagauti su lempa, stipria 1000 vatų lempa, tai būtent drugius ir tuos vandens padarus, lašalus. Ir aš neturėjau kur įsijungti, paprašiau restorano, kuris buvo ant upės kranto, vedėjo, kad man leistų pasinaudoti elektrą. Aš pasinaudojau elektrą, paskui jis mane apnakvindino, bet 4 valandą ryto jis mane kelia, klausyk, kad tu šnipas, tai man aišku. Bet kokio šalies tu šnipas? Sakau, kodėl šnipas? Tu su tokia galinga lempa, tu davei signalą tenai, aukštai. Klausyk, būk žmogus, kraustykis tu iš manęs, kai sakant, aš tau nieko nesakysiu ir aš niekam nesakysiu, kad tu pas mane nakvojai. Kaip galėtumėt nupasakoti darbą su
Ričardu Kazlausku. Pirmą kartą aš jį pamačiau studentų mokslinėje konferencijoje, kada jis darė pranešimą apie serbentų kenkėjus. O mes tada jau, aš jau tada buvau antrame kurse, jis buvo pirmam kurse. Ir mes buvom nustebę, kad jis šitaip įsamei, šitaip įdomiai, kaip koks profesorius, vaikščiodamas išdėsto laisvai tą medžiagą. Na, aiškus dalykas, visas mumis 25 paneles labai suimponavo. O paskui, reiškia, mes taip su juo tą draugystę ir palaikėm, kadangi gretimi kursai. Ir jis būdavo visada aukščiau visą galvą mūsų, geriau egzaminus išlaiko. Mes vis bėgdavom konsultuotis pas Ričardą. Ir galų gale jį nepaprastai mylėjo profesorius Ivanauskas ir Jankauskas. Katedros vedėjas buvo Jankauskas. Aiškia, jam buvo suteiktos visos galimybės išvažiuoti į ekspedicijas, į konferencijas kokias ten. Vienu žodžiu, jis buvo katedros vaikas, užaugintas katedroj. Ir kada mes dirbom kartu, jis skaitė tą bestuburių zoologijos kursą, aš vedžiau laboratorinius darbus ir aiškus dalykas, jis iš manęs irgi reikalavo 5 prakaitų. Aš turėjau tos studentus pažint gerai, kadangi praktiškai. Ir paskaitose, kada jis skaito paskaitas, jis aišku remiasi tą visą praktinį medžiagą, kurią jis surenka iš ekspedicijų, iš įvairių, reiškia, šaltinių, kada augina namuose gyvūnus. Jis visą tą elgseną, visos tos jo būdų brožus tų gyvūnų, galim pasakyti, žino. Ir visą šitą pasako paskaituose. Paklausime pono Kazlausko studentės Marijos, koks jis buvo dėstytojas? Na, be abejo, profesorius mums dėstė pirmame kurse. Iš tikrųjų, pirmas kursas, nepažįstama aplinka, nepažįstami dėstytojai. Ir tai buvo dėstytojas, kuris iš tikrųjų paskatino mus apsispręsti, kad taip mes pasirinkom iš tikrųjų, na, teisingą kelią. Nes daugelis abejojo, ar tikrai patekom ten, ar tikrai pasirinkom teisingą specialybę. Jo paskaitos nebuvo vien tik tai žinios. Tai tikrai buvo be galo, na, įdomios, patrauklios, nebijodavo pašmaikštauti. Labai tiesiog dažnai tos paskaitos būdavo kupinos prisiminimų iš įvairiausių kelionių, iš įvairiausių įvykių susijusių su profesorium. Tiesiog būdavo nenobodu klausytis, įdomu ir paskaitos, sakysim, su meilė gamtai, su meilė pažinimui ir padedančios, na, iššaukiančios norą toliau domėtis ir eiti šio keliu. Profesorius būdavo griežtas? Per paskaitas iš tikrųjų būdavo linksmas ir atrodydavo, kad, na, nieko čia sudėtinga, iš tikrųjų įdomu, norisi mokytis, bet per egzaminus, kaip studentė, galiu pasakyti, tai buvo tikras kirvis iš tikrųjų. Tai, tikrai mokydavomės, tai buvo ta knyga, su kuria keldavomės iš ryto, ne tik aš, bet ir mano dabartiniai kolegos, kurie mokėsi tuo metu. Tai knyga buvo, kuri gulėdavo po pagalvį, iš ryto atsikeli net arbatos, nieko negeria, iškart mokėsi, sistematika ir eini miegoti vėlgi su ta knyga, nes kursas būdavo labai sunkus, sudėtingas ir daug pastangų reikėjo. O profesorius mėgdavo tikrai tikslumą, mėgdavo gerą pasiruošimą ir nenulaidžiaudavo niekam. Gerbiamas profesoriau, jūs rašote vadovėlius? Taip. Knygas? Taip. Pagal mano vadovėlius mokėsi studentai ir iki šios dienos mokos, kadangi nėra naujo vadovėlio, nors jisai gerokai pasenis. Aš rašiau vadovėlį maždaug 5 metams, o vis tik jau praėjo jau gerokai virš 10 metų. Štai, mano sūnus mokėsi iš mano vadovėlio apie Lietuvos gamtą vidurinėje mokykloje. Ir ten vadovėlį parašiau ir mano žmona iliustravo tą vadovėlį, aš labai džiaugiuosi. Kaip jūs pradėjote dirbti televizijoje?
kadangi aš jau keliautojas šioks toks buvau, tai mane pakvietė į televiziją papasakoti apie savo keliones. Šiek tiek papasakoju vieną kartą, patiko, antrą kartą papasakoju, nuo vėliau iš vaikų redakcijos, gerbiamą Danutę Pročkytę, pakvietė į vaikų redakciją vat, pakalbėti su vaikais. Ir 64 metais aš pradėjau savo karjerą televizijai vaikų redakcijoje. Ir aš puikiai atsimenu įvairiausių tenai ir kuriozų ir viską buvo. Tai buvo pusvalandinės laidos mėnesinės pradžioje. O vėliau, kaip sakom, buvo ir dažnesnės laidos, ir įvairesnės laidos. Ir aš nieko neužmiršiau, kaip buvo puiki laida organizuota, tai vakaras su tėveliu. Ir vat sūnus, ir dabar dažnai kas klausia, kaip jūsų mažylis, kadangi jisai buvo 5-6 metų ir mes kalbėdum apie gamtą, vakarais būktai ir apie gamtą, vaikam ir suaugusiam tos laidos patiko, bet dėja jos buvo trumpalaikės, nes užprotestavo vienišos mamos. Kodėl? Nu, vakaras su tėveliu. Ne visos turi tėvelį. Aš skiepydavau meilę gamtai, meilę gyvai gamtai, būtent nuo vaikų. Nes aš manau, kad geriausiai skiepyti meilę gamtą, tai būtent vaikams. Seno brakonierius neperkalbėsi, bet iš vaiko būtent meilę gamtai gali įskiepyti. Ir aš džiaugiuosi, kad būtent ir vaikų dėka, ir televizijos dėka, štai pavyzdžiui, įsteigėm pirmuosius Lietuvoje zoologinius draustinius, kurie buvo skirti vežliams. Aš per televiziją paprašiau vaikų paskelbti, gal kartais žinot, kas turi vežlių. Ir gavau iš Lazdijų rajono visą eilę laiškų. Ir jų dėka įsteigti buvo pirmieji vežlių draustiniai. Nu, o paskui tų draustinių buvo daug. Ir man būtent teko steigti tuos draustinius visoje Lietuvoje, entomologinius ir kitus, ir ornitologinius. Ką davė jums darbas kartu su tėvu televizijoje? Nu, visų pirma, tai davė šiokios tokios patirties naujos. Ir visada įdomu kažką naujo sužinot, naujo patirti. Ir tiesiog man tai buvo tada įdomu. Ir visada malonu padėti tėčiui kažkur tai sudalyvauti. Šalia tėčio visada ir taip prisidėjo prie mano ir auklėjimo. Ačiū. Ir padėjo tapti gamtininku taip pat šiokio tokį. Gerbiamas profesoriau, kai pradėjote darbą televizijoje, man atrodo, turėjot gauti krūvas laiškų ir krūvas pasiūlymų, prašydavo jūsų patarimų tikriausia. Ne tik laiškų, bet ir telefono skambučių. Telefonų dažniausiai net ir šiuo metu. Beveik kiekvieną savaitę skambina žmonės vienu ar kitu klausimu. Taip kad daugybė laiškų ir kartais informacijos patiekdavo ir apie retus drugius, apie retus gyvūnus. Žodžiu, tai yra bendravimas tikra to žodžio prasme. Kur ir kaip jūs susipažinot su savo žmona? O čia jau kuriozas. Susipažinom televizijos dėka. Man parašė laišką į televiziją, kadangi augino žiurkėną, o ta žiurkėnas sirgo ir, kaip supratau, sirgo nepagydomai vėžiu. Tai nupirkau žiurkėnų ir nuvežiau į Šiaulius, susipažinom. Mes ilgai draugavom, įsitikino, kad jį nebijo nei voro, nei žalčio, nei driežo ir šikšnosparnio, kurį aš padovanojau, beje, tenai kaimynės siaubui. Nu kągi. Ponia Diana, kaip jums atrodė Ričardas Kazlauskas, kol jūs jo nepažinojot? Tas vaizdas, kurį mes jau labai senai žinojom, mūsų visa šeima žiūrėdavo televizorių ir ta būdavo kaip šventas Koranas langas į gamtą.
nepažiūrėti tos laidos, tai tiesiog kažko tai trukdavo. Tai mes visi, visa mūsų šeima labai gerai jau jį žinojo iš tos laidos ir tiesiog nieko naujo kažkaip ir nebuvo. Tai išplaukė kaip žmogus iš ekrano, toks, kokį mes ir įsivaizdavom. Jūs gyvenate kartu bute, kur daug, daug gyvūnų. Koks jausmas gyvenant zoologijos sode? Suprantat, žiūrint, iš kurios pusės žiūrėti, sakykime, dabar žiema, sninga. Mūsų balkone įstiklintam čiulba paukščiai. Čiulba garsiai, garsiai, kaip pavasarį. Ir tai yra nuostabu. Kažkas fantastiška. Nesunku patikėti, kad taip. Kaimynai neprieštarauja? Nu, prieš čiulbėsi tikrai niekas neprieštarauja, bet kartais būna pas mus tokių įnamių, kur prieštarauti neprieštarauja, bet ties mūsų durim gal ir steptelna, nes būna kartais tokių įspūdingų garsų. Turėjom tokią labai gražią papūgą, jį buvo, nu, labai graži, labai didelė, bet jos balselis taip jau neįtin buvo iš gražiųjų ir taip, nežinau, kaip reaguodavo. Labai gerus kaimynus turim. Jūs auginot ir vandens gyvūnus. Bebrė ir audinė? Audiniukė buvo tuo pačiu metu, kaip ir nutrė, kur Jūratė augino. Ir aš niekad neužmirštiu, kaip nutrė įlyzdavo į vonę maudytis, o iš paskos iššokdavo audinė. O audinė, taigi plėšus padaras, ypač čiupdavo nutrė už vodegos, o vodega didžiulė, plika. Ir nutrė sukdavo ratus, kad atsikratyti šito įkyruolio. Nu, vanduo, aišku, savai plūsdavo į kambarį, ne tik tai į vonę. Na, bet tai buvo linksmumas. Kaip jūs pasidalinat vonę? Pakaitom. Juk bebrė reikėjo kiekvieną dieną maudytis bent porą kartų. Ir antras dalykas, jį grauždavo šakas, būtent besimaudydama vandenį. Nu, ką darysi, tenka, kaip sakant, dalintis su štais ir padarais. Jūs beveik visą savo gyvenimą paskyrėt gamtai. Ko mes galėtume pasimokyti iš gamtos? Iš gamtos daug ko galima pasimokyti. Bet svarbiausia, mums reikia tą gamtą tausoti, globoti. Išmokti su jais sugyventi. Išmokti su jais sugyventi, tais gyvūnais. Ir kartais labai gaila, kai dėl žmogaus veiklos nutrūksta kažkokia tai gyvybė. Ponas Drobelį, mes galime palyginti žmogų su gyvūnais? Na, aš nepasakysiu nieko naujo, sakydamas, kad žmogus tai yra gyvūnas. Toks pat gyvūnas, kaip ir visi kiti. Tik tai kažkurio tai evoliucijos etape jis pasijūta esas visagalis valdovas, žemės viešpatis, viešpats dievas yra vos nesutvėrėjus. O iš tikrųjų tai jis yra mirtingas padaras, eilinis, kaip tas žiogas, kaip tas sliekas, kaip ten ta kitas gyvūnas. Tik tai tiek, kad jam galbūt lemta buvo mąstyti, tobulėti. Ir jis tiek užrėtė nosį, kad dabar gamtoje daro tokius dalykus. Ir ateis matyti kada nors laikas, kada tas pats žmogus jo negalės gyventi toje gamtoje, kurią jis sudarkė, pakeitė ir išniekino. Jūs ilgą laiką stebėjote paukščius. Galite pasakyti pavyzdį, kas jūs labiausiai nustebino, kas pribloškė paukščių gyvenime? Na, ne, ypatingų kažkokių pribloškiančių dalykų nėra, tai yra pastovumas. Paukščių gyvenime tai yra labai pastovus dalykas. Atskristi į tėviškę, gėdoti giesmę, sukti lizdus, auginti vaikus, rudenį vėl iškeliauti. Taip kad čia tarsi yra paprasta, nėra ten tokių didelių pavydo scenų, nėra šeimos dramų ypatingų. Yra ciklas, kuris vyksta metai iš metų. Ponas Jurgi, kaip jūs manote,
ar žmogus yra gamtos dalis, ar jis stovi virš gamtos? Be abejo, tai yra gamtos dalis, netgi sakyčiau dalelė. Ir žmogus tai tik turėtų mokytis iš gamtos, nes jis ką išranda, tai dažnai tai būna tiesiog nepriimtina visuomeniai. Tai aš manyčiau, kad žmogus iš gamtos turėtų mokytis darnumo, sugyvenimo ir galbūt turėtum tada mažiau problemų visuomeniai. Žmonės turėtų tą iš pat mažens, ką mes čia vis kalbėjom, kad vaikai prižiūrėtų gyvūnėlius, mylėtų juos, užaugę jie mylės savo vaikus geriau, mylės savo šeimai ir bus pakantesni kitiems. Tai mes tikrai, ką turim, daug mokytis iš gamtos. Gerbiamas profesoriau, kaip jūs manote, daugiau žmonių galvoja, kad jie yra gamtos dievai, ar daugiau žmonių galvoja, kad jie yra gamtos dalis? Kad gamtos dalis, turbūt, kad dauguma, bent šiek tiek protaujančių žmonių, taip ir galvoja. Ir stengiasi susilieti su gamta, nuo ko aš ir linkiu. Beje, ir per visas savo televizijos laidas aš skiepinau gamtai meilę ir siūliau tėvams, kad vaikams bent kokį gyvūną nupirktų. Tegul tai bus kačiukas, tegul tai bus žiurkėnas, tegul kas nori. Nes vaikas, kuris prižiūri mažą padarėlį, jisai išauga geras vaikas. Ačiū gerbiamam profesoriui, kad sutiko ateiti į mūsų laidą. Dėkui jums ir kviečiu pasirašyti mūsų knygoje. Sakoma, kad gamta mūsų namai. Tad stengiamės, kad tie namai būtų tikrai jaukus. Brangus televizijos žiūrovai, mūsų laidoje svečiavosi gamtininkas, profesorius Ričardas Kazlauskas. Ačiū jam. Dėkui, profesoriau. O mes su jumis susitiksime kitą ketvirtadienį 19:40. Iki. Mes tada eidavom visi apsirengę kultūringai, kai dabar visi išsirengė. Nijolė Ščiukaitė, Viktoras Malinauskas, Juozas Zavaliauskas, Nijolė Talat Kelpšaitė savo muzikinį kelią pradėjo Žvaigždžių kalvėje. Ilgametis vokalinio ansamblio estradinės melodijos vadovas ir kompozitorius Juozas Tiškus prisimena kitokios muzikos laikus. Vakaro autografas 19:40.